pat vynus. Gerokai ištvynus, what the fuck. Štai pusė esu pagavęs, toj pusė esu pagavęs. Lamba kaip visai sraviai yra. Jo. Nebūdama. Da što je, to je lidek pogledaj. Jo, usipine. Reikia mėtyti, kur srovės tiek nėra, aš tikrai pačiai srovėje nestovės. Jo. Pakštynai vien. Labai didelė srovė, abejau, ar čia kažkas bus. Nu ir sutankėjais miškas. Sėkmės. Čia gal išgazdinsi, kokia čia. Nu čia jau be dirit, bet čia būtų sunku. Jo, čia reikia atsargiai. Čia ir tas upės kraštas prasidėlė. Negalau, kad ten tiek bus ištvynus upė. Man atrodo, nieko gero čia su gyvu nebus.
Aš bijau, kad kaip nersiu. Jo, žinau. Bet realiai čia atsimenu, vien krantas turėtų būt. Nes aš eidavau šonu. A tu atklipsavai? Tai ką taip toli, nu bet gerai palygau. Žiūri, plaukia plūdė. Nu bet čia jas bent jau turės kur nerš dabar tas lydekas. Tarp šitų visų žalių. Ten matai yra įlanka, reikėtų ją pamandyti pamėtyti. Gerai. Gal kažkur čia šitoj salo reikės kažkaip gal į tą įlanką bandyti mes. Nu jo, žinau, ten viena vieta yra. Tik kas argi čia visur atsijūnų grevių būdavo. Blemą bebryt, bet čia tai čia šakės. Jo. Spek, man. Čia reikia svarbiausia neįsitaškyti. Kas čia per astas, na? Ne. Čia realiai lydekas, va čia jau galima mėtyti gauti. Čia man atrodo bebrų tas įrašas. Vendik pa... Ką? Gal ir ten va čia ramesnė irgi pusė. Reiktų pirmą biškį apmėtyti, kad neišgazdinti jų ką. Žiūrėk va lydeką. Vien žolės. Kaip man čia dabar kaprinę nusimti ir pasikeisti kažką? Eik, tik man, ten iki pat galo ištvynus upę. Kitokias spalvas noriu. Šviesesnį kokį baltą noriu užsidėti. Šis bus ryškus. O šito. Nu, ieškok, dabar jau pamėtėjai. Akvalangą paskolin. Radai? Ai,
staliokas. Net nesimato, kad čia kažkokį metrą septym dobė. Vos neįsimaudžiu. Tai gal judam biškai greičiau, jeigu bus kažkas, tai vis tiek stvirs. Jei bus kažkokia aktyvė. Eik, eik, nieko čia nėra. Ir pamačiau. Čia su valtim reikėjo blemą plaukti. Čia biškio dubelė yra. Oi, tu na, nebepereinu. Nejaučiu dugną. Pirmai čia jau nieko nebuvo. Ne, ne, čia jau. Ir aš jaučiau buvo toks dugnas paminkštas ir aš kiaurai perėjau. Tai rytų čia negalėjo, atrodo. Jo. Iki pilono, prisėmiau. Eik, tok, kaip šalta. Bet negi reikės grįžti. Koks čia gaidys. Nes paprastai aš kai gavinius prisėmą panašio orėdį iš kartį mašiną jį, nes... Eik. Turiu kitas kelias, man atrodo. Ir kojinės turiu kitas nesdėjus. Tai aš žinau, kainu, tu ateisi kažkada. Tai va, atėjau į mašiną. Pasidžiaugiau rūbus, mašina šyla. Laukiu, kol draugas grįž. Kol grįž, galima ir pamėti dar. Kelias biškai šlapios, bet svarbu minuso nėra, tai... Kaip nors. Tai dar gražiausia. Čia baisi srovė didelė. Aš turėčiau kur žuovės kažkokias. Čia gal kitą atneš kažkur.